Taip, žaidimų naujienų video ir vėl kalbame apie MSI nešiojamus kompiuterius. O pasirodo ne veltui, MSI GS75 Stealth jau išpirkote, tad ant lentynų liko tik kiek pigesnis, bet technologiškai ne kiek neprastesnis MSI GP65 Leopard. Bet ir šio Leoparduko liko sandėlyje vos keli vienetukai. IPS matrica, 144 Hz ekranas, 10 naujausios kartos Intel procesorius, 16 GB RAM ir galinga RTX 2060 vaizdo kortą. Visa tai už 69 eurų. Per mėnesį. Šaunus produktai rimtiems gameriams. Labas žaidimų balso bičiuliai, su jumis ir vėl Rokas ir visa žaidimų balso komanda. Kągi, vasara atėjo, ilgai laukti karšį, plus 30 lauke, visi galime leisti laiką prie jūros, prie žerų ar prie kompiuterio. Kaip bebūtų, žaidimų industrija yra taip pat karšta ir mes jums skubame pranešti apie šią savaitę įvykusias naujienas. Pirmiausiai pakalbėsime apie Dr. Disrespect baną, taip pat paminėsime Mixer platformos sugriuvimą, pakalbėsime apie vieno super hito žaidimo nukelimą, tikriausiai jau žinote apie ką aš kalbu ir beje man labai liūdna dėl to, bet kaip bebūtų, be visų šių trijų dalykų mes taip pat ir pakalbėsime apie kitas naujienas, kurias mes jums esame paruošę. Prie to paties! Jeigu dar nespėjote pažaisti The Last of Us antrosios dalies, dar nespėjote pakaifuoti nuo to šedevro, tad labai jums rekomenduoju tą padaryti. Tiesiog nusipirkite tą žaidimą, susiraskite PlayStation 4 konsolę ir pažaisite jį, nes žaidimas iš ties yra fantastiškas. Nu, jeigu vis tik neturite tokios galimybės, siūlau užsukti į mūsų YouTube kanalą ir pasižiūrėti mūsų ruoštą apžvalgą. Išspoilinsiu, mes šiam žaidimui davėme 10 iš 10. Tikrai žaidimas vertas jūsų dėmesio. Nu, o dabar, ar laukia karšta ar šalta, ar esate prie jūros ar kažkur tai kitur, nesvarbu, aš jums sakau, įsitaisom patogiau ir važiuojam. Praėjusią savaitę renginėje PC Gaming Show kūrėjai Hangar 13 pristatė Mafia trilogijos pirmosios dalies perdirbinį – Mafia Definitive Edition. Su šiuo pristatymu mums visiems buvo pateiktas pirmasis oficialus traileris, kuriame matyti pagrindiniai veikėjai, veiksmas vykstantis prarasto rojaus mieste bei stulbinantis Ultra HD raiškos vaizdai. Šioje atnaujintoje versijoje yra pridėta ilgesnė istorija su negirdėtais dialogais, praplėstomis šaltinėmis misijomis, daugiau video intarpų bei visiškai nauja žaidimo sekcija. Ir visa tai bus varoma jau išbandytų Illusion grafikos varikliuku, kurio buvo varomi Mafia 2 ir Mafia 3 žaidimai. Kaip ir minėjome, tai yra pirmasis trilogijos perdirbinys, o visai neseniai jau gavome dar du projektus. Tai padailintas ir šiek tiek papildytas Mafia 2 Definitive Edition bei Mafia 3 Definitive Edition. Nusikelti į 1930-uosius galėsime rugpjūčio 28 dieną. Žaidimo kaina – 40 eurų. Korporacija Electronic Arts oficialiai paskelbė naująjį projektą – Star Wars Squadron. Šis žaidimas perkels žaidėjus į legendinius karinius kosmoso laivus ir pirmojų asmenių galėsite šaudyti į priešininkus multiplayer arba single player režimuose. Kūrėjai Motive Montreal suteiks galimybę sėsti prie legendinių XAYU Wing, TIE Fighter, TIE Interceptor, TIE Bomber bei TIE Reaper kovinių lėktuvų. Savaitės pradžioje sulaukime tik trumpo filmuko, kaip viskas gali atrodyti. Tačiau daugiau detalių bei pirmasis gameplay video buvo pristatytas tik per EA Play Live renginį, kuris įvyko šį mėnesį. Žaidėjai bus suteikta galimybė keisti įvairius patobulinimus, tokius kaip ginklai, šarvai, lėktuvų korpusai, varikliai ir panašiai, bei puošti savo laivą bei pačio piloto išvaizdą. Taip pat Star Wars Squadrons žaidimai bus suteikta VR palaikymo funkcija, kuria galės džiaugtis PS4 bei PC žaidėjai turintis virtualios realybės akinius. Visiems patikti turėtų ir crossplay funkcija, kuri leis susijungti žaidėjams iš tokių platformų kaip PlayStation 4, Xbox One ar PC. Šis projektas, jeigu niekas nenutiks, nes, na žinot, 2020-ieji mus turėtų pasiekti šių metų spalio 2 dieną. Kaip jau yra žinoma, Xbox kas mėnesį pristato vis naujų dalykėlių apie savo perliuką Xbox Series X. Tai žaidimų, tai informacijos apie naująją konsolę, tai kokių dar pridėtų patobulinimų. Taigi, Microsoft komanda atsakinga už visą Xbox reikalą pristatė naują funkciją – Smart Delivery. Ši funkcija padės sutaupyti pinigų bei laiko jau esamiems Xbox savininkams, nes ši sistema leis tam tikrus žaidimus bei visą progresą perkelti iš senojo Xbox One į naująją Xbox Series X. Deja,
bet ne visus senuosius projektus bus galima žaisti naudojant naujos kartos konsolę. Microsoft pažadėjo, kad visi ekskluzyviniai konsolės One žaidimai bus perkelti į Series X konsolę, o kokie trečiųjų šalių projektai bus pritaikyti naujai konsolei, galės nuspręsti tik patys žaidimų kūrėjai. Kol kas yra žinoma tik saujelė projektų perkelimų į naują konsolę. Tai yra Assassin's Creed Valhalla, Call of the Sea, Chorus, Cyberpunk 2077, Gears 5, Halo Infinite, Hellblade 2, Destiny 2, Dirt 5 ir dar keli kiti, kuriuos matote savo ekrane. Panašu, kad karantinas pastumėjo daugelį didžiųjų žaidimų platformų nemokamų projektų link. Siekiant žaidėjus išlaikyti namuose, per pastaruosius 3 mėnesius buvo išdalinta daug projektų. Epic Games Store padovanojo visam laikui GTA 5 bei daug kitų puikių projektų. Sony PlayStation Plus savininkams davė šaunių nemokamų mėnesinių žaidimų, tad prie šito prisijungė ir CD Projekt Red. Pastarieji suteikė galimybę gauti The Witcher 3 nemokamai, jei jau jūs turite šį žaidimą vienoje iš konsolių. Taip, kuriai nori, kad žaidėjai pamatytų visą raganiaus potencialą, kuris atsiskleidžia tik galingoje PC geležyje. Norint atsimti šią dovaną, tai reikia parsisiųsti GOG Galaxy programą ir prisijungti su kitos platformos prisijungimais, kad būtų naudojama viena paskyra. Nu, jeigu jau turite The Witcher 3, ši dovana veltui nenueis, nes yra suteikta galimybė išsiųsti vieną kopiją draugui. Turime jau kiek ir liūdnesnę žinią. Na, kaip ir bloga naujiena, kaip ir nelabai. Šioks toks sąmyšis jausmuose. Kompanija CD Projekt Red netikėtai paviešino pranešimą, kuriame teigiama, kad dar kartą privalo nukelti Cyberpunk 2077 projektą, tad jo palaukti reikės iki lapkričio 19 dienos. Tai praktiškai 2 mėnesiai nuo prieš tai skelbto starto. Pagrindinė viso šio reikalo priežastis – reikia daugiau darbo dienų, kad būtų galima pateikti žmonėms kuo geresnės kokybės projektą. Ir tai suprantama, pagal tai, ką žinome, Cyberpunk 2077 bus tiesiog milžiniškas, tad išlaižyti kiekvieną kampą iki blizgesio prireikė ne tik daugybę žmonių, bet ir laiko. Kaip vienas protingas žmogus pasakė, a delayed game is eventually good, but a rushed game is forever bad. Kas reiškia, kad nukelti žaidimai galiausiai būna geri, o per greitai išleisti lieka blogi amžinai. Na nieko, jau tiek metų laukiam, tai dar palauksim. Kantrybė, darybė. Tik matyt atostogų planus reiks pasikoreguoti daugeliui fanų. Pabaigai dar yra manančių, kad lapkričio 19 yra diena prieš naujų konsolių startą, kas buvo spėjama nutiks lapkričio 20 dieną. Kiek tame tiesos? Sužinosime tik po oficialių Sony ar Microsoft pranešimų. Kad nebūtų taip kartu burnoje po tokios neskanios žinios, šiek tiek pridėsime cukraus ant viršaus. Visi, kas pirks Cyberpunk dabartinėms konsolėms, jį galės žaisti ir naujos kartos Xbox Series X ir PS5. Xbox One atveju gausi Series X žaidimo versiją, o jei įsigysite PS5, tai dėka atgalinio suderinamumo mėgausės PS4 versiją naujoje geležyje. O kad laukti nebūtų taip sunku, pasirodė naujas pristatomasis filmukas, kuris dar labiau verčia varpinti. Visgi net ir ne tai yra geriausias dalykas. Pasirodo, keletas pasaulinio lygio žaidimų industrijos portalų gavo galimybę sužaisti Cyberpunk ir apie tai šiek tiek papasakoti mums. Net gavome ir 15 minučių naujo gameplay. Visi susitarę vardina, kad tai pretendentas į metų žaidimus ir jau vadina šį CD Projekt Red darbą geriausiai atrodančių visų laikų žaidimu. Na, nuo to tik kyla mūsų lūkesčiai ir noras sužaisti viską patiems. Kaip jau minėjome, vienoje iš naujienų prieš daugiau nei savaitę įvyko EA Play Live 2020 renginys, kuriame Electronic Arts žadėjo sudrebinti žaidimų pasaulį. Jei praeitą kartą apžvelgėme PlayStation 5 atskleidimo renginį, tai dabar trumpai jums pristatysime šį šou. Tai vat, renginys buvo šair ilgą laiką, gailėsimės, kad išvaistėme tiek daug laiko žiūrėdami pastarąją transliaciją. Tai tiek, atsiprašom, kad esame tokie žiaurūs, bet norime pasakyti jums visą tiesą. Visi turintys Nintendo Switch konsolę sukluskite. Jau greitų metų ir jūs galėsite stoti į karališkojo mūšio kovas, ne tik Fortnite animacinėme žaidime. Dar šiemet į šį nešiojamąjį įrenginį atkeliauja Apex Legends. Jis turės ir crossplay funkciją, kurios dėka bus galima ginklus suremti su PS4, Xbox One ir PC savininkais. A ir dar, Apex Legends atkeliauja ir į Steam sistemą. Greitų metų serverius užplūs didelis kiekis naujokėlių, tad linksmos ančių medžioklės visiems. Twitch'as – tai it vienvaldis žaidimų streamingo rinkos lyderis, kur panašios platformas net nekelia didesnės grėsmės. Korporacija Microsoft bandė šiek tiek pakaišyti pagalius jiems į ratus su savo Mixer ir perpirktomis Twitch žvaigždėmis Ninja ir Shroud. O žinote, kuo tai baigėsi? Liepos 22 dieną Mixer keliauja į kapus. Jau minėtos dvi streamingo žvaigždės gali laisvai keliauti kur panorėja. Jau dabar pasirodė kalbų, kad Facebook Gaming siūlo Ninja 60 milijonų kontraktą, o Shroud 20. Dėl jų sprendimo dar nėra iki galo aišku. Bet kai tokie pinigai, tai rinktis kalną dolerių būtų logiška. O gal ir patys Twitch turi ką pasiūlyti. Nes ir šie gigantai ką tik neteko vienos ryškiausių žvaigždžių. Prieštaringai vertinamas Dr. Disrespect buvo dėl neaiškių priežasčių išbanintas iš Twitch
visiems laikams. Kodėl? Tai nėra atskleidžiama. Visa ši situacija yra tikrai keista ir kelianti daug klausimų. Twitch tiesiog sako, kad Guy Beam pažeidė kažkokias vidaus bendruomenės taisykles. Kaip teigia portalas, nesvarbu koks tavo statusas, ar esi mažas transliuotojas ar mega žvaigždė, visiems teisės yra lygios. Visi Dr. Disrespect prenumeratoriai atgavo pinigus už paspaustą subscribe mygtuką, o pats kanalas neteko Discord partnerystės. Va kaip būna. Vieną dieną žvaigždė, kitą dieną tave išmeta į gatvę sistemą, kurią pats gerokai ir padėjo išgarsinti. Čia panašiai kaip YouTube užblokuotų PewDiePie. Itin neseniai išleistas PlayStation 4 era vainikuojantis žaidimas The Last of Us Part 2 tapo greičiausiai parduodamu šios konsolės projektu. Vos per 3 dienas buvo parduota 4 milijonai kopijų. Ko gero visi žiūrintys šį video ir turintys namie PlayStationą, matyt pirko arba greitų metų pirks šį Naughty Dog šviežią darbą. Iš pirmosios vietos buvo įstumtas kitas Sony ekskluzyvas Spider-Man. Trečioje vietoje dabar įsitaisė God of War. Vakare šį geras žaidimas. Perka kaip karštas bandelės sekmadienį iš ryto. Na ir nieko keisto. Mes patys išbandėme, sužaidėme ir net apžvalgą susukome. Būtinai ją pažiūrėkite. Tai štai tokia ta mūsų naujienų laida. Tikiuosi, kad jums ji patiko ir sužinojote šį bei tą naujo apie šią savaitę įvykusius dalykus žaidimų industrijoje. Beliko formalumai. Praeitą savaitę žadėtą prizą žaidimų balso kepuraitę laimi šis mūsų žiūrovas, kuris paliko šį komentarą ir gali atsiimti šį prizą susisiekę su mumis per vieną savaitę, antraip šį kepuraitę slėps mano štai tokią ševeliūrą. O dabar laikas dar vienam prizui. Kitos savaitės prizas yra žaidimų balso pelės kilimėlis. Jeigu norite laimėti šį prizą, tiesiog komentarų sekcijoje parašykite, kokią dar naujieną mes turėjome patalpinti šioje naujienų laidoje. Galbūt mes kažką praleidome, galbūt kažko nepastebėjome, galbūt jūs kažką žinote, ko mes nežinome ir tiesiog praleidome, neparodę to žaidimų naujienų laidoje. Po savaitės paskelbsime nugalėtoją. O dabar tiesiog savo ruoštu jums noriu palinkėti gražios vasaros, tie, kas baigėte mokyklos mokslo metus, tiesiog pailsėkite, negalvokite apie mokslus, tiesiog atsipalaiduokite. Nu, kaip sakant, rugsėjai vėl reikės skipti darbus, tad tuos 2 mėnesiukus skirkite grinai sau. O visiems kitiems, kas darbuojatės ir galbūt turėsite atostogas, pailsėkite, turėkite gerą laiką su savo šeima, draugais ir artimaisiais, realiame, o galbūt ir virtualiame pasaulyje. Su jumis buvau aš, Rokas, visa žaidimų balso komanda ir sakau jums ate.